komentaras. Ačiū. Nu, ką, rungtynės tokios banguotos buvo, aš galvoju, kad pasiruošėm kažkiek tai geriau negu prieš kitas rungtynės, bet labai daug ko neišpildėm, labai daug kainavo vėl detalės ir manau puolėm gana gerai, gynėmės gana blogai. Ta ketvirtojo kelio atkarpa, kai Nevėžis spurtavo 10-0, kas tuomet nutiko jūsų komandai? Aš kovoju, vėl eilinį kartą mes esam, čia yra jaunų komandų dalykai, jie ateina čia tik tai, kaip sakant, minimaliai išlošti, bet šitas požiūris kažkaip netenkina mūsų ir sakau, ir vėl eilinį kartą buvo atsipalaiduota, Nevėžis iš karto įmetė tiek iš pokrepšio, tiek dėl mūsų klaidų įmetė tritaškius ir labai greitai sugrįžo į rungtynės, kad šio laikiniam krepšiniai labai logiška, labai greitai viskas vyksta. Akselis Tupanas užaidė savo karjeros rungtynės LKL. Ar buvo planas žaisti per ryšius ir rungtynės išnaudoti jo? Nemanau, kad buvo planas, paprasčiausiai kažkiek tai jie jį rizikavo, jisai jos nubaudė. Ar buvo sunku nusiteikti po Eurolygos šitą mačą? Vėl, tą patį atsakyti. Kokie gali būti sunkumai nusiteikti? Tu krepšininkas, gauni pinigus už žaidimą už krepšinį, kai kurie nenusiteikia. Po momentas, kai jiems būna pasuomė centro pozicija, launo iki kita pozicija, kiek tas tenkia pat išpildyti jūsų momentu? Buvo gerų momentų, buvo ir prastų momentų, nes kai kurie žaidėjai nesuprato, kad Jankūna žaidžia penktų numerių ir neišnaudojom pikiam popų ir šiaip Lanovas. Vėlgi, galbūt atvirkštinis komandos variantas buvo, polime kažkiek žaidė prašiau, gynyboje prieš Zacharovą gana gerai, vis tiek kartais mums sunkiau suspėti su žemesniais ketvirtais numeriais Lietuvos krepšinio lygoje, tai Edgarą pastumus mažiau problemų kyla. Gynėjai jų yra gana talentingi, gali viens prieš vieną primest, bet akcentai bus vėl neišpildytos detalės, aibė taškų prieš bonuso situacijas, aibė taškų po bonuso situacijos, kaip mes statom žmonės ant baudų metimo linijos. Okay. Treneriai, visų pirma, jūsų komentaras apie rungtynes. Ketvirtajame kelyje neblogą atkarpą, jūsų auklėtiniai buvo suorganizavę. Ko trūko iki to, jog būtų galbūt ir mažesnis skirtumas? Patumai trūko koncentracijos, aišku, gynybui. Buvo daug momentų, kur galėjome vienas kitam padėti. Nepadėjome, neskaitėme situacijų. Pagrindinė problema buvo gynybui, nes polime, kaip ir žaidėjom, sakau, per pertrauką mes Žalgirių metėm, bėga 40 taškų polimas, polimo viskas normaliai vadinasi buvo. O gynybui absoliučiai nereagavom į situacijas, kai kurias, aišku, kažkur rizikavom, padėti nuo Tupano, padėti nuo Ulanovo, jie šiandien pataikė metimus. Na, šiaip nelabai daug šiandien, kaip turim kozerių, aišku, prie Žalgirių, kur sužaisti. Per didelius yra sunku sužaisti, nes neturim kaip ir jų, kiek galim iš perimetro, ten iš 2-2 tiek sužaidžiam. Po traumos sugrįžo Zacharovas, kuris pirmą kartą žaidė serijoje, ar jį išvežė, kiek išmuša dar atsigavimus po traumos, ar Žalgirio gynyba prie tokius? Nu, jis buvo įėjęs anksčiau į gerą formą, žaidė neblogas rungtynės. Turėjo su Žalgiriu reguliariam čempionate su Lietuvos rytų, gavo traumą ir jis nesportavo, gal čia dabar jis jau normaliai sportavo gal kokias 3 dienas. Maždaug vieną ciklą jau maksimaliai, aišku, įsimušęs, iš to žaidiminio ritmo jaučias ir šiaip, manau, visa komanda įsimušusi iš žaidiminio ritmo, ta pertrauka buvo, bet, kaip sakau, tos paprastos mūsų situacijos, kur liktai atmintinai turėtumėm žinoti, mes ją šiandien pamirždavom, kaip polime padaryt, kur nubėgti, ne ten nubėgdavom, kas man keista būdavo. Paukos pertukos į tas komandą 8 žaidėjo Viečičių, tik tai paukos pertukos, kodėl jis nežaidė ten jūsų? Jis nežaidė, jisai nebuvo traumuotas. Turėjo traumą jisai prieš tai, bet šiaip Lesteris neblogai žaidė, Margeris gal jis silpniau polime, silpniau vadovavo, bet jis gynyboje atidirbdavo. Pirmo numerio pozicijoje nebuvo kaip ir tokio poreikio didelio.